Hejau, hibrytė, pradedam sekantį vlogą. Šiandien labai staigiai čia viską sugalvojom, su pažįstamu susitikti pas jį MT10. Tai pabandysim su juo sustot. Tai šiandien planas toks. Nuvarysim to ir nusipirksim loterijos bilietuką. Pasižiūrėsim visus rezultatus, paskelbsim nugalėtojus ir susitiksim su draugeliu, nuvarysim kur nors, prasilėksim, pasižiūrėsim, koks didžiulis bus skirtumas tarp Z800 ir MT10. Tai va, varom, paimam bilietuką ir varom susitikti su pažįstamu. Ką, pas mus laiko iki 50, tai šiandien perkam vėl vieną bilietuką. Sveiki, vieną Vikingo man loto bilietuką. Vikingo loto? Jo. Viskas, bilietuką turim. Grįžtam prie vlogo. Tai va, šiandien hibrytė pirmą kartą bandysiu draguoti, lenktyniauti. Tai nežinau, iš vietos ar iš eigos, bet manau, iš vietos nėra prasmės net startuot, kadangi patirties pas mane nulis, o jis jau ir draguose dalyvavęs, tai manau, išbandysim tiesiog iš eigos, pasižiūrėsim. Nu ką, jau 35, jau turiu būt, bet nematau. Ai, vėluojam, kaip negražu, kaip negražu. Žodžiu, išsiaiškinom, kad čia 118 kW, o pas mane 80. Tai čia, žinokit, nėra net ką draguoti, bet for fun vieną kartą išbandysim. Baisiai. Iš karto matosi CTB. Paima bent kas ir važinėt nemoka. Baisu. O dar kai su mocu važinėji, tai košmaras. Tokie veikėjai ant kelio. Kalbėjom su juo dėl to, kaip ten oras pučia. Pas jį, pas mane. Tai sako, pas jį beveik nepučia, kai 100 PM važiuoju. Bet iš karto matosi, kad vat, MT10, ten MT9 ir MT net 7, ką aš pastebėjau, kad ten vairas kažkoks, jis yra aukščiau ir automatiškai tas stikliukas yra aukščiau. O pas mane su stikliuku toks pats aukštis, kaip pas juos be stikliuko. Tai va, dėl to pas mane tokia problema su to vėju. Luktel, dar vieną minutę, luktel. Jau, draguoja. Norėjau jo paklausti, ar jis moka ant vieno rato važinėti. Tai ką tik pamačiau, kad tikriausiai, kad moka. Dabar bijasi TV automobilių ir visus žiūri. Va, hibrytė, aš čia bėgėjausi atgal ir čia yra va tas matoklis, kuris matuoja vidutinio greičio. Ir aš tuo momentu šiek tiek greičiau važiavau. Tai va, hibrytė, įdomu, ar jis fotkina ar ne. Tai jeigu žinot, parašykit komentaruose, kad aš būčiau ramus ir ramiai miegočiau. Gal ant vieno rato parodys? Wow. Labai gražiai atrodo. Net nenoriu sakyti, kad tai atrodo man kaip svajonė. Nes ašgi pasižadėjau savo, kad aš ramiai važinėsiu. Op. Nice. Respektą parodysim.
Tuoj gal paklausim Valdemaro, kaip reikia teisingai dragose startuot, kad neapsiversti ir kad gerai įsibėgėti. Nes Intike iš tikrųjų nelabai yra daug informacijos apie tai. Kažkaip čia slidu, ar man atrodo. Nors gal ir ne. Tai žodžiu apsisukam ir iš karto važiuojam. Biški baisoka iš tikrųjų. Bet jeigu aš jau su KTM čia bėgėjausi, tai ką čia man su Kawasakiu? Au, akmenukai. Žiūrėkit, koks skirtumas. Nu ką, dar vieną kartą. Aš pramiegojau shiftą šiek tiek. Nu ką? Nu, skirtumas kosmosėlis. Nu čia jo, nėra ką lygint. Bet ką aš galiu pasakyti, man labai patinka dragot, tas labai blogai. Nu čia reikia dar iš starto bandyti. Ai va, norėjau paklausti, gal tu pamakėlį pravesi. Kaip teisingai startuoti iš vietos, kad vat neapsiversti ir normaliai startanuoti? Čia iškart pirmas dalykas turbūt pripratimas prie pačio savo motociklo. Priprasti reikia prie sankabos. Turbūt reikia pasibandyti iškart iš lėto gal. Priprast pajaust tą jausmą, kada sankaba pradeda jau kabint ir dozuot tą pačiu gazą. Ir kai gerai startuoji, irgi reikia, ta prasme, iki galo nepaleidi sankabą, nes jeigu tu paleidi, meti sankabą iškart, sukibimu su ratu eina ir ratas gali nučiošti į šoną. Tai čia reikia, kai jau matai startuoji, dar prilaikyti sankabą ir tik po to, kai jau įsibėgėjai normaliai, tada ją paleisti. Nu čia tokie tipsai, reikia praktikos. O aš skaičiau, kad žinai ką rašo, kad tipo turi laikyti apsukas, kur pastavi tipo pikas skaitosi, kur geriausiai varo tipo mocas, laikai tipo tas apsukas ir tada pabiškį atleidi tipo sankabą, laikai ir po to daugiau gazo. Jo, čia ir tokia technika irgi yra. O tu ką naudoji? Aš naudoju tokią per pusę, nesuku iki galo, nes biškį bijau, kad galiu neperdozuoti savo, ta prasme, sankabos ir tada cink ir nučioš iš užpakalio. Iš karto. Bet, ta prasme, reikia iš lėto iš karto. Bet šiaip tai reikia praktikos, tai šiaip tai reikia sumos, reikia mokinti startuoti, nes čia fainas dalykas. Su mašinu pastartuoti šiaip. Nu, su mašina jau man neįdomu, bet su moca tai va, nice. Jo, jaučiasi šitas dalykas. Galim dar kartą pralėkti, tik gal aš pirmas pradėsiu, dugną paspausiu, tu palauk sekundę, gal 2 ir irgi pradėk, kad tu mane pavytum ir nueitum. Gerai. Nu. O, benzo iš karto. Viena tik liko. Bet chebra, nice, man labai patinka dragot. Ir čia labai blogai ir gerai, aš nežinau. Bet emocijos tai nice. Nors palyginus su KTM maniškis iš vis dabar nevažiuoja, man kaip ir net nelabai įdomu, nes nesijaučia tos traukos. Bet iš kitos pusės kaip tik praktikai ledinis variantas. Nes jeigu aš dabar nespėjau perjungti bėgio, nu kaip nespėjau, tiesiog užsisvajojau gal. Tai va, čia bus gera praktika. Ką, gal paprašom, kad dar ant vieno rato pravažiuotų. Ką Chebrytė galvojat? Paprašom? Paprašom. Jau nenori. 118 kW.
Wow. Čia kaip EM6, 2 litrų dizelis, bet ten 1,5 tonos, o čia kiek? 200 kilogramų. Baisiai. Tai va, žodžiu, gerai skaičiau apie dragus, kaip teisingai reikia startuoti. Reiškia, yra keletą būdų. Bet kai suprantu, ką Valdemaras paaiškino, tai čia toks middle level, bet dar ne pro. Man atrodo, kad pro jie daro taip, kaip aš papasakojau. Bet čia irgi labai pavojinga iš tikrųjų. Galima apsiversti labai lengvai. Šiek tiek per daug sankabą atleidai viskas. Amen, guli ant asfalto. Apsivertęs. Nu viskas, dabar aš pirmas pradėsiu, šiftinsiu kaip priklauso ir tada nežiūrėsim, kaip MT10 mane gražiai lenks. Lemba, tik aš tikiuosi, kad jūs kažką matėt, nes aš kai atsiguliu, dabar pagalvojau, kad jūs gal ir nematot. Nice. Žodžiu, chebrytė šiek tiek pakėliau kamerą, nežinau kaip ten pas jūs vaizdas dabar, kai važiuoju, bet kai mes lenktyniausim, jūs tikrai geriau matysit. Tai tikiuosi bus dabar gerai. Bet nice palenktyniaut, man patinka. Gaila, kad nesuplanavau į Suvalkus dabar važiuoti. Norėjau, bet kažkaip galvoju, gal kitą kartą. Tai jau kitą kartą tikrai reikėtų nuvaryti, išbandyti. Tik prieš tai dar šiek tiek pasipraktikuoti reikėtų. Būtent iš vietos, nes jeigu tai ten nėra taip baisiai, bet iš vietos sunkus dalykas. Toks jausmas, kad pas mane grandinė nušoko. Bet aš nežinau, taip nepamatysiu turbūt. Bet jo, lygtais nėra. Wow. Man atrodo, pas mane nėra grandinės. Dar nežiūrėjau, bet man atrodo viskas, nima. Yra grandinė. Bet kodėl jis nevažiavo, aš nesuprantu. Aš tipo dugną spaudžiu ir nėra traukos. Ir aš atleidau. Galvoju, grandinės nėra. Bet grandinė yra. Blemba, keista. Nu jo. Bet keista. Kodėl pas mane? Nu jo, viskas ok. O kodėl nebuvo traukos? Interesting, very interesting. Gali būt, kad aš tiesiog neperjungiau bėgio iš 5 į 6, bet čia reikės pažiūrėti per video. Ką chebryte, linksmai prasivažiavom, jau grįžtu mieste. Gerai, bandom patikrinti mūsų bilietukus. Antras irgi nieko neturi. Tai va, vienas amen, kitą pažiūrim. Ir dar vienas. 2 bilietai, nieko nelaimėjo. Nieko, nenusiminam, pirksim toliau bilietukus, ateis mūsų laikas. Ką chebryte,
Šiek tiek mes užsikalbėjom, laikas greitai bėga, tai šiandienai tiek, tikiuosi vlogas patiko, rašykit komentaruose savo nuomonę, patiko ar nepatiko, kas nori dalyvauti loterijos bilietukuose, tai irgi drąsiai rašykite komentaruose, visas taisyklės rasite po video aprašyme, tai ačiū, kas pasižiūrėjo iki galo ir iki.